23 metų, iš Klaipėdos. Ir nieko apie daug nėra, tiesiog norėtus pažinti, pabendrauti santykiams su vaikinuku. Tiesiog. Pabandom padaryti. Tiesiog. Tai būsi tu moteris, aš būsiu vyras, aš paskui tave jungsiu, o pradžioje aš tiesiog. Tu galėsi isteriją padaryti, gerai? Okei. Okei. Alright. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Numetė. Kodėl tu numetėjai? Labas. Labas. Ką veikia? Kas skambina? Kas skambina? Taip, visų pirma, kas skambina? Skambina. Paskui pasakysiu, ką veikia. Kiek daug reikalavimų, tai pati man numerį davė ir dabar klausi, kas skambina. Nu, tai aš matau, nežinomas yra parašyta, tai norėčiau sužinoti, kas skambina. Tu nežinai, kad aš esu kitas berniukas, kuriam tu parašėjai numerį. Nu, ką veikiu, tai einu namo, į darbą. Eini iš darbo namo? Taip. O aš tai skambinu vienai gražiausiam Klaipėdos merginom. Ne. Taip. Tai čia turbūt ne, nes čia pataikiai. Kokie tu posininkai? Aš savikritiška. Kiek tu savo balų gali duoti? Aš savęs nevertinu. Aš tai tau 8,5 duočiau. Na tai va, 8,5, tai čia dar nėra daug 10 baliai sistemai. Daug, tai yra gerai. Vertinimas yra gerai. Na taip, labai malonu. Aš esu dabar vienas namuose, žinai, ir ilgai labai negaliu kalbėti, bet kažkaip norėjau su tavim pasikalbėti. Tai labai malonu. Norėjau su tavim pasimatyti. Šiandien. Galime ir šiandien. Nu, šiandien aš nelabai noriu. Šiandien negražytų? Ne dėl to. Tiesiog esu pavargus po darbo. Taip nebesinori jau kažkur eiti. Aš tau masažą padaryčiau. Ai, gal nereikia. Nepatinka masažas? Nu, aš nepažįstamų vaikinų, ne. Toriuką. O kuo skiriasi jau pažįstamas? Rankos kitokios? Nu, taip, tai yra žmogus, kurio pasitikėjau. Kaip tik tu sėdik, dar įdomiau. Pažįstamas žmogus yra visai kita. Fainas vaikinas raumeningom rankom tave masažuoja, tu bijai, drebi visą, nežinai kas bus. Dar kitokios emocijos tave užvaldo. Tai yra žymiai įdomiau negu iš savo seno pažįstamo, kuriuo gerai pažįsti. Man tai nėra malonu. Nėra, ar ne? Tai sakai, nesi taip, na, kaip čia? Nu, vienkartinį nuotykį esi turėjus? Ne, nesu ir manęs tokiai nedomina. Nedomina? Domina. O nori ilgalaikio bendravimo su manim? Taip norėčiau. O kaip tu manai, aš tau tikčiau? Nežinau, tam reikėtų arčiau pažinti, ar žinau. Supratau. Bet jeigu jau siūlai tik iš karto masažus ir panašiai, tai aš nemanau, kad tave domina tokie santykiai. Nu, mane domina, viską žinau. Aš merginos neturiu, aš galiu ir ilgiau pasibastyti, galiu ir trumpiau. Jeigu tau tinka, galim sutikti vieną kartą ir daugiau nesimatyti. Jeigu nori ilgiau, galim ilgiau. Supratau. Tai kada man atvažiuoti? Palauk, biškį, aš toj sekundę nubėgsiu iki durų. Gerai. Laukiu. Palikai čia savo telefoną. Alio. Alio? Su kuo čia jis kalba? Nesvarbu. Čia mat, kuo jūs, kas jūs tokia? Čia jūs draugėjo? O koks tau skirtumas? Ne, mes kartu gyvenam, aš kažkaip nesmagu. O jūs čia bendradarbiai esate? Ne bendradarbiai. Ai, tai čia ta mergina, kuris man pasakojo. O jūs ateisit šiandien pas mus? Ne, nemanau. Nes aš gaminu vakarienę trims. Tai prašom, gaminkit, kas jums draudžia. Aš labai skaniai gaminu. Neįdomu man. Kodėl?
Jūs nealkana? Ne, nealkana. Kaip keista. Užsukit pas mūsų svečius, mes draugiški, atsigersim vyno. Ne, ačiū. Nėra mano. Parodysiu nuotraukas iš kelionės. Mes buvom labai smagioj kelioniai. Neįdomu. Jūs pavargus tikriausiai, ar ne? Kaip ir jo. Tai jums reikėtų gero pėdo masažo tada. Ačiū, nereikia. Jūs turit gal kažkas, jūs galite pasimti ir draugą su savimi atsivežti, jeigu norit. Na, ačiū, nereikia. Kažkaip keistai, griežtai jūs taip. Buvo sunki diena? Čia apklausa ar kas? Kaip? Apklausą žada surengti ar kaip? Ne, aš tik tai rūpiuosi jumis. Nu, man įdomu, kad jūs manim rūpinate. Aš jūs nepažįstu, man visiškai neįdomu. Jūs neįdomus kas yra dalykas? Viso gero. Neįdomu kas, aš nelabai supratau. Neįdomi tu, žiūrkė. Aš galvoju, neįdomus rūpestis. Ne. Būna nereikalingas rūpestis. Aš manau, kad tu buvai neįdomi. Na, tai ir vėl aš neįdomi. Tavęs net moteris nemyli, ką kalbėti apie bahūrus. Nekas. Nekas. Susijimk, Olga, susijimk. Dėsiu silikonus. Tai kai taip pas tave papai veržėsi. Bet kad jie kabo ties keliais. O sunku? Kvepuot. Ar bėgti? Nugaras skauda.